Tai šiandien, jeigu jūs leisite, norėčiau pradėti. Galima pradėti? Taip! Taip. Fantastinė šių jaunųjų kūrėjų žaibo operos dalyvių istorija, kuri dar nebuvo įvykusi ir dabar jinai dar nevyksta. Jinai dar tik įvyks. 2026 metų lapkričio 5 dieną. Tai jūs gavot išskirtinę progą dabar išgirsti tai, kas įvyks tą dieną. Opera žaibo operos pavadinimas Dingęs maistas. Tai reiškia, kad lapkričio 5 dieną 26 metų būkit pasiruošę, nes dings pasaulyje visas įmanomas maistas. Ką tuomet daryti? Ką darytumėt? Kažkas su ledai stovi ir taip net gardžiai tuos ledus paskutinius. Ką daryti? Mes parašėme ir nusprendėme, kad kreiptumėmės į mokslininkus. Ir vaikai išrinko mokslininkus, kurie žino, ką daryti. O jie atkeliauja prie portalo ir keliasi į tris ypatingas vietas. Šiame portale jiems mokslininkams atsiveria duris. Galima atverti duris. Ir jie gauna štai čia tokį žemėlapį. Vandenių šalis, gyvybės medis ir saldainių šalis. Pagal šį trijų šalių žemėlapį visi mokslininkai pradėjo savo kelionę. Tai šitoj mūsų operoje jūs esate tie mokslininkai. Ir jūs gausite į rankas žibintus, prašome išdalinti, ir jūs nersite į tas tris šalis. Dėl oro sąlygų mes negalėjome uždegti žvakių. Mama. Taip, mes turime jau mokslininkus, taip, iškelkite mokslininkai savo žibintą. Super. Ir į pirmąją šalį mus nuves ypatingas instrumentas. Pirmoji šalis galite jau keliauti. Čia dar daiktų radau, kurių prireiks jums. Tai dabar keliausime į vandenių šalį pagal šitą žemėlapį, kaip aiškiai čia nubraižyta, į kokią kryptį eisime, mokslininkai. Ten, teisingai, ten. Tai ir eikime vedini vandenių garsų. Ten rodo žiūrovą. Nu ką jau padėlė? Tą krūmą visi, jeigu galite, glaustai, kad garsą girdėtumėt, palei tą krūmą, dar iki tenai,
Va tik į tenai, dar stumkite, priimkite tenai, Dar eikite, ateikite čia, gal gerai, kad girdėtume. Ir taip, mėly mokslininkai, portalu atsidūrite vandenių šalyje. Labai gerai supratote žemėlapį. Fantastiškai. Tiksliai į tą vietą, į vandenių šalį, į salą, kuri buvo apsupta vandenų. Ir štai jūs matote vandenius. Dabar mums belieka išgirsti, ar vandeniai pasidalins turimų vandeniu. Vandeniu, sakė, limonadais, kavom, arbatom. Visų skysčių, kokį įmanoma vartoti. Paklausykim, ką jie atsakys. Pasidalino su mokslininkais vandeniais, savo visais turimais skyšiais vandeniu ir viso, ko to turėjo, ir išleido mokslininkus į kitą salą. Ten, kur buvo gyvybės medis. Į kurią pusę, mokslininkai, mes eisime iš žemėlapio, juk puikiai matosi. Tenai visada eisime į dešinę, šaunuoliai mokslininkai. Ekspoziciją tęsiam, žibintus galit nešti atsargiai, jie jums tikrai parodys kelią. Pagrosi čia? Aš padalinsiu. O dar buvo tas maišelis? Aš turiu maišelį čia. Kur dėt namus? Galėti daryti ir visiem padalinti gerai. Visiems žiūrėjom. Gali mūsiškiam, va tuoj parbėgs nimfo, šitie vandeniai. Gali vandeniam padalinti gerai. Gyvybės saloje, medžio gyvybės pasaulio medžio saloje. Knipžda elfai, fėjos, nykštukai ir visi, kas turi žemės gerybių. O žemės gerybės tai yra viskas, kas auga iš žemės. Mokslininkam tikrai reikėjo ir daržovių, ir vaisių, ir duonos užsiauginti. Ir visko, ką galėjom gauti iš tų išteklių. Bet jiems užduotis buvo palikta, jūs praėjot ką tik. Neprisibelsit prie elfų ir fėjų, kol neturėsit poros akmenukų. Tai dabar turim juos išsišaukti. Jūs turit pasinti po du akmenukus. Aš daugiau neturiu jo, kad galėtumėt belsti. Viskas nebėra, dar čia yra. Oi, atsiprašau. Ulytė, atsiprašau.
Aš noriu tėveliam dar gerai. Va, kam dar, tėtis gali belsti, jo. Vaikai. Viskas, anes, dar turiu. Ar dar kas labai nori prisibels prie nykštukų? O, tai prašau. Kažkas gal dar vieną tik tai turi. Tu gali į lasdą. Ir lasda labai tinka. Labai tinka lasda. O, dar va vien. Dar jeigu nukštukų. Jo. Nu, prisimeni ritmą? Ne? Tai dabar pasimokinsime, nes kai mes pagrosime akmenukais, pradės lysti tie elfai, jūs pamatysit, žiūrėkit, tyla dabar ir dabar visi. Matot, jau lenda elfai. Lenda rankos, lenda fėjos, elfiukai ir visokios kitos fėjos. Šauniai. Garsiau truptelį džembe. Jau galite išlysti džembe, groja, jau saugiai jauskitės. Saugiai, saugiai jauskitės, išlyskit, aš prie jūsų pabūsiu. Pasaulio medį gyvenu. Aplinkui viską aš regiu. Gyvybės versmę atrandu, draugystės ranką tau tiesiu. Mes elfai fėjos ant šakų. Gyvybę semiam iš šaknų. Ir dovanojam žemėje, juk laukia jos nauja pradžia. Juk laukia jos nauja pradžia. Ir sulyskit, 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 va. Taip fėjos ir elfai padovanojo viską, ką galėjo gauti iš gyvybės versmės, iš žemės gyvybės, iš pasaulio medžio. Na ir jum pagal žemėlapį mokslininkai liko trečia šalis. Gavote atsigerti, gavote sočiai pavalgyti iš gyvybės versmės. Ko dabar trūksta? Saldainiukų. Cukraus! Keliaujame į saldainių šalį. Na va, ir portalas užbaigė kelionę cukraus šalyje. Ar norėtumėt gauti tų saldainiukų? Oi, taip, norėčiau ir raudono, ir žalio. Na, reikia pažiūrėti, ar visi tie saldainiukai mus pavaišins tie saldainiais. Ar jie gerai nusiteikia? Ką pasiklausom, ką jie pasakys? Šitas ženklas jiems pradės padėti, nes čia yra pagrindinis instrumentas. Viens, du, trys, keturi.
ar tu gyvas dar esi? Ledinukai, guminukai, cukrus, cukrus, pabarstukai. Ledinukai, guminukai, cukrus, cukrus, pabarstukai. Čiaža treška popieriukai. Kyšo lenda saldainiukai. Juk turėtum, juk jau jį, jau galvas nuvers gali. Jau energijos turi, kalnus tu nuvers gali. Pavaišinsit saldainiai, saldainiukai? Pavaišinkit, padalinkit mokslininkams saldainius. Ar pavyks nuimti? Tuoj, duokit saldainių, duokit saldainių. Mokslininkai taip ilgai keliavo. Duokit mokslininkam, kas ištikimiausiai laikė, žiūrėkit, žibinta. Kas ištikimiausiai laikė, va. Gaudom. O. Dar metų. Dar yra. Duokit. Tai dabar jau nulipkit į apačią, dainuosim visi kartu. O šios istorijos moralas, spėkit koks, kad nuo 2026 metų lapkričio 5 dienos mes visi tapsime vegetarais. Nes į mėsos šalį mes nepatekom ir mėsytės nieks mums nedavė. Taip kad dabar, jeigu galite žingsnelį atgalios, mes sudainuosim žaibo operos mūsų šaukinį himną, kokį vaikai sukūrė. Ir pradeda lyt, važiuojam. Ar jūs pasiruošę? Gerai, aš dar ne. Gerai. 1, 2, 3, 4. Aš, tu, jis ir ji, žaibo operoj esi. 1, 2, 3, važiuoj. Žaibo. Opera, šokis ir daina. Jis ir ji, žaibo operoj esi!